Tai sveiki visi sugrįžę, o kas čia pirmą kartą, tai sveiki, mano vardas yra Kornelija ir labai ačiū, kad paspaudėt ant šito video. Tai susitinkam naujame video, šiandien yra gruodžio 1 diena, kaip gaila bebūtų, čia nėra vlogmas, filmuoju tiesiog eilinį savo vlogą. Ir noriu iš karto pasakyti, kodėl to vlogmo šiais metais nebus. Tai pradėkime nuo to, kad vis tiek Sofija dar yra labai mažytė. Ir aišku, aš pati jūsų klausiu, ir jūs norėtumėte to vlogmo ir pati žinau, kad jinai ir yra mažytė. Bet dabar visokių yra dalykų, kurie vyksta su jos miegu. Kartais nakties miegą net labai sunku nulaužti. Tai man tiesiog nėra kada tų video filmuoti, o vis tiek jie turi būti kažkiek kokybiški. Tai jeigu jie nori būti kokybiški, jeigu aš noriu būti gera mama, gera žmona, dar duoti šiek tiek laiko savo, tiesiog visko kartu nebespėčiau. Tai norisi, kad tie video tikrai būtų įdomus, kad sumontuoti gerai, o realiai aš to laiko net montuoti kartais neturiu. Šiais metais yra taip, man labai gaila, bet labai tikiuosi, kad gal kitais metais man pavyks nufilmuoti vlogmą, viskas bus gerai. Bet pradėkime naują savaitę su manim. Šiandien yra pirmadienis, nežinau kol kas dabar, tai nieko, tiesiog pasidariau kavos. Labai atsigerti, mažytė čia šalia manęs, Baby Bjorn žiūri mane, kaip visada, šalia manęs. Prieš grįšiu, turbūt važiuosim į miestą, nes jau trūksta labai daug visokių dalykėlių, tai reikia pampersų jau dasipirkti, visokių palučių jau nebėra beveik, yra visko, bet jau viskas mažėja, tai reikia nusipirkti, kad nebūtų taip, kad vieną dieną atsikelsi ir kažko nebus. Tai važiuojam su mumis į dieną ir žiūrėsim, ką šis pirmadienis mums parodys. Kad vakar lyg ir snigo, o tada buvo lietus ir pažiūrėkit, kaip dabar atrodo tiesiog oras. Visur slydų, pliurza, kažkoks nesuprantamas dalykas, kas čia vyksta su oru. Tai tikiuosi, kad greit susitvarkys šitoje situacijoje, nes penktadienį kaip ir turėtumėm jau puošti eglutę. Tai su tokiu oru čia net nelabai vaibo yra. Visų pirma, tai belia kiek laiko jau bandau šitą klipą nufilmuoti ir visų antra, mėgdžiau vaiką gal kokių 30 minučių, todėl esu dabar tokioje stadijoje, kur net nežinau, kaip normaliai suregzti sakinį. Tai jo, Sofijai greitai 4 mėnesiai, tai daug visokių dalykų vyksta, tokių visokių, kur suprantu kartais, kas vyksta. Jo, biški kariaujam su dienos miegu, bet kariaujam visada, tai nieko naujo pas mane, o kas pas jūs. Šiaip prisėdau, nes labai norėjau parodyti vieną dalyką, ką neseniai nunėriau. Tai nunėriau kepurę. Šita kepurė nėra man. Šiaip pagal idėją šita kepurė turėjo būti va tokia, bet aš per mažai ją nunėriau į viršų. Jinai nėra man, jinai yra mano vyrui, tai tiesiog mano vyrui jinai yra aukščiau ausų ir tiesiog negražiai atrodo ir yra gana nepatogu. Tai tiesiog tokia kepurė man šiaip visai patinka, kaip gavosi. Nežinau, išarčiau šiek tiek. Svarbiausia, kad vyrui patinka, nes jam ir nėriau, tai svarbiausia, kad jam patinka. Sakė, kad nešios. O šiaip dabar planuose yra nerti baby blanket. Nežinau, turėsiu progą nuvažiuoti ir nusipirkti siūlų. Šiaip šiandien važiuosime į miestą, bet nežinau. Dar pirmą turiu pasižiūrėti, ko reikia, kokio vašelio reikia, ar turiu tokį vašelį, žodžiu, susidėlioti visus dalykus, nes pirmą pasižiūriu, ko reikia, tik tada važiuoju į parduotuvę nusipirkti, kad neprisipirkčiau nereikalingų dalykų. Aplamai aš jau sunerimu labai daug visokių dalykų turiu, kurių net nepanaudoju, tai noriu prisipirkti dar daugiau, kad tiesiog galėtų dalykai nenaudojami. O šiaip dabar įsižiūrėti video, ne kažkokio, o dabar eisiu pabaigti Mildos video, nes pradėjau jį, nes galvau, kad Sofija miegos, bet jinai nemiegojo, tai turėjau išjungti. Sofija labai žiūri televizorių, tai man labai nepatinka. Išjungiu ir eisiu dabaigti tą video, nes šiaip aš tiek daug turiu video peržiūrėti. Aš mačiau, kad įkėlė mano Australės netgi 2 video. Aš tokias Australės žiūriu, kur jau daug metų ir tiesiog pasikėlė netgi 2 video, tarsi ir vlogmą, ir šiaip video, tai man žiauriai reikia pažiūrėti po to. Dar įkėlė viena, dar Milda įkėlė, tai dabar eisiu pabaigti jos video. Realiai esu jau sumontavus pusę šito video, tai labai džiaugiuosi už tai. Jo. Tokia dabar mano planai, iš tiesiog žiūrėti video ir tiek. Viskas, maždaug taip atrodo mano susiruošimas 5 minučių. Važiuosim jau ir dar pakeliui turim palikti kažkur tokią dėžutę su Sofijos žaislais. Žodžiu, ten nėra Sofijos kažkokie žaislai, kurie jai nepatinka ar netinka ar dar kažkas, bet Sofija visiškai nekreipia dėmesio į tos žaislus. Aš nežinau kodėl, gal jai tiesiog kažkas nepatinka ir tie žaislai buvo mums atiduoti, man juos atidavė tiesiog ir aš juos prasinešiau namo. Sofijai jie niekada nepatiko, tai visus sudėjau į tai tiesiog ir vyrui sakau, gal nuvežam į kokį darželį, bet nežinom čia priimtų ar dar kažką,
tai žodžiu tiesiog čia netoli mūsų yra mokykla, tai tiesiog nuvažiuosim kitos mokyklos, man atrodo, ten yra kartu mokykla ir darželis, tai pasimsim tą dėžutę su žaislais ir paliksim tai mokyklai ir darželiui. Tai mums yra nereikalingi, jie yra visiškai verti pinigų prašyti ir šiaip nenorėčiau prašyti pinigų už žaislus, kurie yra visiškai paprasti, tiesiog iššaukti netgi kelių vaikų. Tiesiog norėčiau atiduoti kažkam, kitiem vaikam patiktų, nei vienas žaislas nėra sulūžęs, palikau tik tuos, kurie tikrai dar veikia. Jo, paliksim tos žaisliukus ir tikiuosi, kad juos priims. Mes jau pajudėjom ir kažkaip susirašiau su savo draugė, kas yra dar mano vyro sesė. Ir jinai kažkaip namuose tiesiog sėdėjo ir aš parašiau, tai gal nori prie mūsų prisijungti, važiuoti kartu į miestą, tai važiuojam dar jos pasimti, visi važiuosim kartu į miestą. Dar visai gal norėčiau pasižiūrėti kokių kalėdinių dovanų. Šiaip iš tikrųjų tik vieną dovaną, nes dėl to, kad svyra pusiai mes visą laiką kiekvienais metais per kalėdas traukiam lapukus, kam kas dovanos dovaną ir dovanojam tik vieną dovaną. Aišku, aš nekalbu čia apie pusę, ten kur mama, brolis ir nekalbu, pavyzdžiui, mus tarpusavį su vyru ir nekalbu apie Sofiją, nes Sofijai tai ir taip, aišku, kad dovanosim be jokių išimčių ir visa kita, bet liečia ten tėvus, brolius, sesės, tai mes tiesiog tam visam rate traukiam, kas kam dovanos dovaną. Šiais metais man, atsiprašau, bet žiūri nepasisekė, aš ištraukiau savo uošvį. Augusi vyrą, kuriam žiauriai sunku yra sugalvoti, ką dovanoti, tai net neįsivaizduoju, aš dar ką pirksiu. Keletą idėjų turiu, bet, nežinau, tarsiuosi su uošvienė, nes kas geriausiai jį pažįsta, tai jo žmona, tai tiesiog tarsiuosi su ją. Mano vyras ištraukė savo brolio sužadėtinę, kas yra žiauriai lengva. Tai yra žymiai lengviau išrinkti dovaną. Tai nežinau, gal jai pasižiūrėsim dovaną žemę. Tai žodžiu, tokie reikalai ties dovanom ir dar reikės paieškoti gal kažkuria dieną mamai ir broliui, bet broliui tai žiauriai lengva, nes galim broliui padovanoti kažką tiesiog susijusiu su Ronaldo, nes jam 7 metai, jo tiesiog yra čia mėgstamiausias dabar futbolo žaidėjas. Mamai tai irgi mano yra labai lengva, jinai labai yra neišranki, labai lengva surasti dovaną. Tai va, kas liečia dovanas, šiemet yra tokie reikalai. Jau į prekybos centrą, dabar einam į kaip sporto parduotuvę ir man reikia susirasti kedus. Kaip ir jau pasakojau, kad nežinau, kažkada sportuoti. Tai žodžiu, pasiieškosiu kažką, jeigu nieko gero nerasiu, tai apseisiu. Kom dar į H&M, nes man reikia džinsų, tai praeitą sykį mačiau šitus savo džinsus juodus ir man jie žiauriai patiko. Nežinau, man kažkaip aš neturiu juodų džinsų ir tiesiog labai užsimaniau, tai žodžiu, reikia dabar pasimatuoti. Žodžiu, taip atrodo džinsai. Gerai, man visai patinka. Aišku, jie yra platus, tai kas nemėgsta plačių džinsų, atsiprašau jūsų, bet aš esu plačių džinsų fan. Man atrodo visai neblogai atrodo. Tai tiesiog juodi, bet man nereikėjo, nes aš turiu šviesių džinsų. Nelabai gal šitas mėgstinis dabar. Reikėtų susirkyti, bet žodžiu, patinka man ir galai, tokie gražiai nueina, atrodo, kad galėtum ne vien tik prie kokio džemperio nešioti, bet galėtum ir desnio kokią maikutę uždėti. Man tai patinka. Jaučiu, kad imsiu. Dabar nekreipiu dėmesio už manęs esantį bardaką, bet tiesiog ką tik grįžom, tai taip tiesiog greitai viską apsimėčiau ir prisėdau su jumis pasikalbėti, grįžom, pirkau ten vyrui kelnes, džinsai, tragiškai atrodo, kelnes per didelės, tai reikės dar pasikeisti. Ir jis pasiėmė tokį megztuką, kuris atrodė žiauriai gražus. Sakom, koks gražus megztukas ir buvo akcija, visa kita. Excelas buvo labai mažas ir aš galvoju, kodėl toks mažas, panašiai ir vyras jį užsidėjo ir pasirodė moteriškas. Reikės jį tiesiog atiduoti tiesiog atgal grąžinti. Holo didelio neturiu, tiesiog turiu tik tai džinsus tos juodus, kur matėt. Dar nusipirkau šiaip nusipirkom palučių, pampersų ir viskas realiai. Nusipirkau tokius kedus sporto, žodžiu, nebuvo man labai svarbu, kaip jie atrodytų, svarbiausia, kad būtų patogus, nes aš aplamai nesu labai didelis salės žmogus. Tai aš salėje, ką mėgstu daryti, tai bėgti, tai man reikėjo, kad būtų batai kuo labiau patogesni bėgimui ir aplamai salėje būti. Tai išsirinkau tokius Nike, visai nieko iš tikrųjų, pavyzdžiui, kai pavasaris bus, nes dabar tai šlapia labai, tai aš su ūgiais vaikštau. Bet faini ir dar nuo Black Friday yra likusių labai gerų akcijų, tai visai pigiai pasiėmiau. Nieko.
eisiu į salę. Pirmą eisiu aš, o po to eis mano vyras. Pasikeisim. Šiaip norėčiau, kad eitumėm visi kartu, bet tokia maža kaimo salė, aš jums parodysiu, tai bus nelabai patogu. Bet jo, ten matysit, ten tokia yra, mes gyvenam dabar kaime, tai ten yra tokia tiesiog žmonių padaryta salė. Ten yra bėgtakis, visa kita, ten tiesiog reikia suvesti koduką ir tu tiesiog įeini ir sportuoji. Parodysiu jums vėliau, kaip eisiu dabar, dar nežinau, kada eisiu, dabar yra 10:07. Gana daug valandų iš tikrųjų. Bet žiūrėsim, kaip čia gausi šiandien su to sportu. Po to dar su Sofijos miegu. Žinių dabar iš manęs. Dėtas dėl salės. Šiandien nevarysim, nes tiesiog jau belekiek daug valandų ir tiesiog po to jau reikės Sofiją guldyti. Žodžiu, nesigauna taip labai patogiai. Tai varysim rytoj ryte. Varysim dabar valgyt. Varysim, kaip aš jau kalbu. Eisiu dabar daryti valgyt. Va kokią vėlyvą, dabar yra 20. Darysiu tiesiog tortilijas, nes greičiausia ir mums labai patinka su vyru. Vyras dar nuvažiavo, nes neturim sūrio. O sūrio reikia į tortilę. Tai eisiu daryti valgyt ir bet šiaip norėjau paupdėti, kad, žodžiu, šiandien dar nebus mano sugrįžimų į sportą. Sveiki, sveikinuosi su jumis jau antradienį. Ir iš tikrųjų netiksliai nežinau kiek valandų, bet kaip matėte, šiek tiek pasidažiau, susiruošiau dienai, nes dėl to, kad aš esu žiauriai išberta ir mane beria visą gyvenimą, tai jeigu dar šito nežinojot apie mane, tai sveiki. Mane beria visą gyvenimą ir dabar, nežinau, kažkaip hormonai dar labiau žaidžia su manim ir atrodau labai negražiai. Tai kaip netrodau savo labai gražiai, tada mėgstu tiesiog šiek tiek pasidažyti, kad atrodyčiau savo šiek tiek geriau. Ir tą kamerą būtų maloniau rodyti. Tai va, žodžiu, tai kadangi turėjau laiko, Sofija žiauriai geros nuotaikos, tai mamai šiek tiek pasidažyti. O šiaip tai naktis buvo tragiška, jeigu paklausit. Tai naktis buvo tokia, atrodo, kad jinai būtų naujagimis. Ta prasme, jinai kėlėsi belekiek kartų, buvo labai alkana, visus kartus po to skakuojo, ko nebebūna jau realiai. Ta prasme, jinai niekada naktim taip nebedaro, bet šią naktį buvo. Tai va, tai žodžiu, tokia labai sunki naktis, tikrai labai daug kartų kėlėmės. Dabar jau viskas gerai, susiruošė dienai, viskas jau, ta prasme, praėjo, visi tie norėjimai, miego ir viskas. Šiaip tai vakar ką veikti, kaip vaikas nemiega, tai su tėčiu vakar pasidarėm siuntą iš Temu. Noriu būti tas žmogus, kuris palaiko tą biznį, bet, Sofija beveik neturi visų žaislų. O jai ateina jau tas laikas, kaip ją domina žaislai, jinai juos pradeda jau imti, stebėti, žiūrėti. Vakar visą vakarą pragulėjo su Boškučiu ir visą laiką savo barškinosi, tai, jau reikia žaislų. O čia nuėjus tokie patys žaislai kaip Temu ir brangesni, tai kodėl leisti daug pinigų, jeigu gali tiesiog iš Temu užsisakyti už vieno žaislo kainą kokius 5 žaislus. Taip tarėm, taip ir padarėm, nusipirkom žaislų, aišku, nusipirkau dar savo dėkliuką, dar laikrodžio apyrankę, nes mano laikrodžio apyrankė yra viskas gerai, bet tiesiog jinai yra tokia sportinė labiau, o aš norėčiau, kad pavyzdžiui prie kitų mano aprangų tiktų labiau tokia gražesnė, sidabrinė, tai nusipirkau tą ir dar pasiėmiau dėkliuką. Visą laiką su kiekviena siunta pasiėmiau dėkliuką naują, nes aš esu to žmogus, kuris nešioja vieną dėkliuką, jų nekeičia ir tada tiesiog ateina nauja proga, vat, pavyzdžiui, užsisakyti. Ir tada pasikeičiu tą progą, tiesiog užsisakau naują, tai užsisakau patį paprasčiausią, nieko įdomaus. Tai va, lauksim, kol ta siunta ateis, labai tikiuosi, kad Sofijai tie žaislai patiks. Rinkau jau tokius įdomesnius, dar užsisakiau ant Baby Bjorno žaislą, nes jinai dar kol kas jo neturi. Tai irgi manau, kad jis labai pravers, nes jai labai patinka įsikat Baby Bjorne būti ir šiaip kaip valgom, arba šiaip kaip virtuvėje kažką darau, tai manau, kad tas žaislas ant Baby Bjorno tai tikrai pasiteisint. Šiaip kol kas dabar jokių planų, laukiu, kol grįš vyras, nes jis dabar išvažiavo pagelbėti jo brolio sužadėtiniai. Tiesiog namuose su dukryte ir po to važiuosim į miestą, tai tiksliai, nes reikia grąžinti visus daiktus, kurie vakar netiko ir pasikeisti vienas kelnes. Tai va, tokie mano planai dabar, jokių didelių darbų, nieko. Ja. Eisim žaisti su dukryte. Aš jau susirašau, jau važiuosim, iš tikrųjų, tai bandėm migdyti Sofiją, bet jinai niekaip nemiega, tai tiesiog važiuosim ir jinai pamiegos mašinai. Užsidėjau naujus savo džinsus.
Jau pačią pirmą progą kaip tik gavau ir šiaip dar noriu kai ką papasakot. Žodžiu, vakar, kur užsakė man vyras tą dėkliuką, aš sakau, o ar tu patikrinai, ar tikrai mano telefonui užsakėjai? Jis sako, nu tai ten gal tiesiog automatiškai tavo telefonui pasižymėjo ir aš sakau, nemanau, kad nes taip nebūna niekada. Mes pasižiūrėjom ten 11 iPhone ir mano, nu žodžiu, tai subėdė kliuko. Sakau, bet ar pažiūrėjai, žodžiu, ir va tai va gavosi tokia biškai nelogia situacija, bet nu nieko tokio, ten tas dėkliukas kainavo gal 19 kronų, tai ten centai, bet liksiu be dėkliuko, labai norėjau pasikeisti. Mano dar labai tvarkingas, prižiūrėtas, tai nieko tokio, žodžiu. Svarbiausia, kad dėl apyrankės susimaišinės paklausė, kelių milimetrų reikia. Žodžiu, važiuosim dabar į miestą, važiuosim pas draugės svečius, lyg ir, dar nežinau kaip bus. Nieko gero šnekėti apie orą, bet ta prasme, nu, gruodžio 2 tiesiog. Atvažiavau iki Jisko, nes mes kraustėmės, teko išmesti mano halatą, nes kažkaip su vyru pasižiūrėjom, kad jis jau yra žiauriai senas, dar iš Lietuvos, iš Lidlo, tai žodžiu, nu, toks jau nelabai. Tai atvažiavau į Jiską paieškoti savo halato, nes žiauriai fainai į halatą susisukti tokiais vakarais ir aplamai reikia po dušo išeiti vakarais vaikščioti, man žymiai yra maloniau su halatu, tik tais, kad dabar tas Jiskas, į kurį visą laiką važiuojam, yra visas perstatytas ir padarytas naujai ir aš šiandien panikuoju. Bet kaip visą laiką Norvegijoje žmonės turi viską išmėtyti. Tai va, tai maždaug dabar labai gražiai atrodo. Bet šiaip yra visai fainų šitas gal visai. Bet nežinau, man šitas spalva labai patinka. Žinu, nieko nepasiemus, nes realiai visi žiūri nefaini. Labai maži dydžiai, aš noriu, kad halatas būtų šiek tiek didesnis, vis tiek būtų patogiau. Tai žinu, nieko nusipirkus. Šiaip gaila, nes man tikrai labai reikia halatų, bet kitą kartą. Aš tam prekybos centre dabar ir buvom nuėję iki tos parduotuvės, nu kur vakar sakiau sporto. Turėjau grąžinti megztinį, nu ir grąžinau, bet jis man paaiškino, kodėl Norvegijos laiką tai daro, bando tiesiog viską visą laiką numesti nuo savęs. Tai padaro ir daktarai, ir mokesčių visokios inspekcijos, viską. Sakiau, kad noriu priduoti megztinį. Bet turi dabar nuo tos kasos nueiti į kitą galą parduotuvės, kur yra beveik kokia didelė, ir nueiti į clothes department. Gerai, aš ten nuėjau ir tada, kur aš turėjau atsimti pinigus, atspėkit, vėl toj pačioj kasoje. Vėl toj pačioj kasoje negalėjau padaryti viską. Tai va, einam, nežinau, gal duomenų paieškosim. Vat pridavėm dar džinsus, dar vienas kelnes ir vyras pasiėmė kitas kelnes ir tikiuosi, kad šitos jau kelnes tiks. O dabar einam, nusipirkti man reikia tokią kortelę ir tą naują drive, kažkaip taip vadinasi, kad aš galėčiau iš kameros persikelti su video į telefoną, nes vakar bandžiau ir užlūžo mano ten visas tas drive'as ir visa kita ir dabar nieko negaliu pasidaryti, nesu sumontavus nei sekundėlės šito video. Tai, na, man tai patinka, žodžiu, einam ieškoti teikų. Nupirkom dovaną, ką išrinko, ką įsitraukė mano vyras, tai žiauriai jam pavydžiu, nes buvo žiauriai lengva nupirkti. Tiesiog savo brolio pasiklausė, kas maždaug patiktų ir mes tiesiog aš įėjau ir tiesiog išrinkau iškart, žodžiu, žiauriai lengva buvo. Iš tikrųjų tai galėčiau parodyti, ką nupirkom, bet vis tiek bijau, kad žiūri, nors labai abejoju, kad būtent tą pusę žiūri mano video, bet vis tiek, nu gal, labai nenoriu, kad šiau švenčiu tiesiog dovaną. Tai gaila, bet neparodysiu, ką nupirkom, bet tikrai fainai dovana. Aš kaip moteris, tai džiaugčiausi tokią dovaną tikrai. Tai va, o dabar atėjom pasistiprinti, nes jau vaikštom beveik kiek laiko. Dabar yra 3:08 jau. Sofija atsikėlus, tiesiog sėdi vežime ir žiūri mus. Tai va, tai žodžiu, tokie reikalai labai pavydžiu savo vyrui, nes man nėra taip lengva kaip jam. Nors, kad su jumis taip ir nepašnekėjau, tai o dabar kai tamsu bus, tai prie namų tiesiog pašnekėsiu su jumis. Einu aš į salę, tiesiog reikia nueiti gal kokias 2 minutės, tai einu. Ir čia belia kaip tamsu, aš nesuprantu, kodėl čia nėra niekur padaryta kokių šviesų. Tai žodžiu, kad net biškai bijau eiti, nes aš tiek jau laiko nesportavau, kad aš tiesiog net nežinau, ko tikėtis ir atrodo net bijau. Kad kažkas man kas man atsitiks, bet atrodo, kad tiesiog kūnas vis tiek po to nėštumo ir po to gimdymo toks atrofavęs visas, tai bus šiandien sunku, bet
Svarbiausia nuo kažko pradėti, po to įsivažiuosi ir viskas bus gerai. Aplamai man salė nepatinka. Tai salė tik dėl to, kad šiek tiek pramušti kvapą. Tačiau vėl prisijungti prie treniruočių. Tada pradėsim vėl su vyru važinėti kickboksą. Bet dabar, ten žiauriai didelis kardio per treniruotės ir aš tiesiog, nesu pasiruošus eiti taip stipriai iš karto ir vos ne iki vėmimo sportuoti, tai tiesiog reikia pradėti nuo sporto salės, kad šiltų visi raumenys ir pasiruoštų tam jau normaliam sportui. Tai žodžiu, ir žiūrėsim, kaip man šiandien seksis, palinkėkit sėkmės. Jūs jau pradėsit tyčiotis iš manęs, kad aš viską darau, kad tik neprasidėtų sportas, bet jūs įsivaizduokit, kad aš atėjau ir aš darau viską, kad atsirakinti duris ir tiesiog šita spina neveikia, tiesiog neatsidaro duris. Tamsu ir nieks nereaguoja, tai žodžiu, einu namo. Bet aš tikrai dabar galvosiuosi, kad aš tiesiog bandau apgauti visus, kad šneku, kad sportuosiu ir kelintą dieną nesportuoju. Tai žodžiu, einu namų visą įsiruošus gražuolę sportuoti. Tai kadangi nepasportavom salėj, taip nesigavo, tai su vyru ką tik tiesiog gal kokią valandėlę ar kokių 40 minučių kažkiek pasidarėm tokią lengvą treniruotę, apšilimą, mankštą ir tiesiog pasportavom namie. Tiesiog neprarasti tos motivacijos ir kad jeigu negali nueiti į salę, tai gali sportuoti namuose tiesiog. Žinokit, man kaip pirmą kartą po nėštumo ir pagimdymo tikrai kvapo pritrūko, bet jaučiuosi dabar labai gerai ir labai džiaugiuosi, kad vis tiek prisiverčiau, nes prisiversti pradėti sportą yra tikrai labai sunku. Ta mintis yra labai sunki. Netgi kaip sportavau, galvojau, kad nenoriu visiškai ir nepatinka ir kodėl čia taip sunku vėl, bet dabar jaučiuosi labai gerai. Tai dar šiandien matėte, buvom Rituals užėję tiesiog pasižiūrėti. Tiesiog man patinka labai Rituals kaip parduotuvė. Pirkom kai ką, tai gavau dovanų. Čia yra Scrub Shampoo Recover Keratin Hair Mask. Man atrodo, kad aš esu šitus bandžius, nes aš esu turėjus Rituals advento kalendorių praeitais ar užpernais metais. Atsimenu, žodžiu, aš ten visko labai daug tam advento kalendoriui turėjau, tai iš tikrųjų labai daug ką ir atidaviau arba tiesiog išmečiau, tiesiog kaip kraušiausi. Ir šiais metais dėl to ir nepirkau jokio advento kalendoriaus, nes nesusinaudoja tie daiktai. Aš esu turėjusi ir Body Shopo, ir Rituals. Man padovanojo draugai iš tikrųjų Rituals advento kalendorių ir man nesusinaudoja tiesiog tiek daiktų, kiek ten jų yra. Tai tiesiog šiais metais nieko nenusipirkau. Šiaip norėjau šokoladinį nusipirkti, bet tada praėjo kažkaip krikštė diena šiandien ir nenusipirkau. Tai va atrodo tas scrub šampūnas. Taip atrodo ta keratininė kaukė plaukų. Tai šiaip bus labai įdomu pabandyti. Dabar vyras maudosi ir aš galvoju, man vis tiek reikia galvą plauti, tai gal ir išbandysiu šitus du. Šiaip žiauriai fainai, kad gavau dovanėlę, net neįsivaizduoju kodėl, gal dėl to, kad memberių tapau Rituals. Aš ten net nesilankau kiekvieną kartą, kai važiuoju į prekybos centrą, bet vis tiek fainai buvo gauti dovanėlę. Tai žodžiu, nežinau, ką dar šiandien veiksim. Šiaip tai turbūt, kad nieko visiškai jau, nes 7:30 jau yra. Mes dar nei valgę, nei nieko, tai tiesiog vyras dabar maudosi, po to eisiu aš ir tada jau reikės realiai maudyti Sofiją ir gulyti miegot ir bus viskas. Gal dar susitiksim, o jeigu nesusitiksim, tai iki rytojaus. Ir jo, taip atrodė mūsų antradienis. Iš tikrųjų tokia visai busy diena. Tokia kaip galvoju, filmuoju ir vakar, ir šiandien, ir tokia galvoju, gal reikėjo filmuoti tą vlogą. Iš tikrųjų, man vyras sako, aš sakiau, kad filmuot, bet bijojau ir be reikalo. Bet nieko, kitąmet žinosiu, kad viskas yra įmanoma ir viską įmanoma sudėlioti kažkaip, kaip labai nori. Tai bet šiais metais pabijojau, bet tokio. Tai tiek iš manęs. Sveiki, sveikinuosi su jumis jau gana vėlokai, dabar yra po 11 kažkiek Sofija užmigo savo pirmą miegų. Tai šiandien man tokia šiek tiek sunkoka diena. Labai skauda visą kūną, labai skauda visus raumenis. Tai tiesiog padariau mažytį mankštą ir realiai bandžiau su ją tiesiog visą laiką gulėti ir per daug nieko nedaryti, nes net sunku ją pakelti normaliai. Aišku, 8 kilus sunku visą dieną pranešioti, tai manęs nepyko, tai ir pagulėjom kartu ir panašiai. Jinai dabar užmigo, nulaužiau vis dėlto, nes šiaip nenorėjau miegoti, bet jau buvo laikas miega. Šiandien jokių daug planų nėra, tiesiog sportuosim, bijau net tą žodį, aš atrodo ištarti, bet turim tą išlaikyti pastovumą. Dabar sportuosim kažkiek laiko ir aišku, tada bus poilsis. Aš nežinau, viską dėlioja vyras, nes mano vyras yra visą gyvenimą
sportuojantis žmogus, buvo regbistas daug metų, tada sportavo kickboksą, na ir sportuos toliau, bet buvo tėvystės tokie reikaliukai, tai boksą apleido, nepaisant regbio, kovinio sporto, jis bėgioja ir, žodžiu, labai sportiškas žmogus, realiai man dar toli būtų iki jo. Tai jis, kadangi viską dėlioja, kaip kas mums bus, tai aš tiesiog klausau jo, tai sakė, kad šiandien taip pat sportuosim, tai žinau, kaip bus. Va, įsiplovau vakar galvą su tais dviejais dalykais, tai nežinau. Aplamai mano plaukai yra labai blogoj stadijoje, tai neužteks vieną kartą įsiplauti su kažkokiom kitokiam priemonėm, kad jie pagerėtų. Va, tokia šiandien turim dieną, šiek tiek sunkoka, bet nieko, atsigausim. Tai dar, man atrodo, toks keistas dalykas užeina, pavyzdžiui, kiekvienais metais, kaip yra šalta, aš užsinoriu žiauriai Lietuvą tiesiog. Aplamai aš tos vlogus žiūriu toj Lietuvoje. Na, aišku, kad esu emigrantė ir ta prasme aš labai dažnai pasilgstu ten tos Lietuvos ir panašiai. Ypač kaip žiūriu vlogus, kas daro juos Lietuvoje, man atrodo, kad Lietuvoje tas kalėdinis vaibas yra visiškai kitoks, gal dėl to, kad jis kyla man iš širdies, iš vaikystės ir atrodo tos įžiebimai, visa kita, nes pas mus šių tokių dalykų nėra. Tai irgi va, dar toks norėjau kažkaip pasidalinti, kad kuo susiduria žmogus gyvenantis užsienį, kad pasilgsti. Labai pasilgsti, iš viso labai metai bėga ir man darosi kuo sunkiau atrodo, nors kaip tik metams bėgant turėčiau kuo labiau čia priprasti, bet metams bėgant man vis darosi vis sunkiau ir aš labai namų pasilgstu, nes nors ir esame imigrantai, bet vis tiek labai mylim savo Lietuvą ir savo namus. Tai va, tai žodžiu, dar norėjau pasidalinti savo mintimis, nes sakau, kartais būna labai liūdna, tai nežinau, gal kažkam įdomu bus paklausyti. Žmogus gyvenantis užsieny jaučiasi kartais to jausmo pasilgimo namų. Tai va. Atsibeldėm į salę, vis dėlto atsibeldėm visi, pasiėmėm ir Sofiją ir viskas tiesiog bus taip lengviau visiems, žodžiu, tu nueiti. Nieko įspūdingo, eisim sportuoti, šiandien tiesiog pasiėmėm pirštinės, pasiėmėm tos tokius pacus, kažką darysim, žodžiu, nežinau, ką vyras parodys. Čia jau iš salės matosi, kad aš tokio biškiu, kai burokas atrodau. Nieko salį beveik nepafilmavau, nes atėjo žmogus, tai ir ten šiaip vietos labai nėra, tai nesigavo tiesiog pafilmuoti normaliai, bet žodžiu pasportavom ir einam namo. Vargau belia kaip, kojas vos velku. Nu, kažkaip labiausiai, kaip dabar pradėjau vėl sportuoti, kažkaip krito ant kojų labai. Tikiuosi, kad greit atsigausiu. Bet šiaip jaučiuosi gerai, viskas gerai. Einam namo, kas reikės migdyti Sofijai. Tai va. Atėjau pagaliau su jumis pasisveikinti. Vakar nieko nebenufilmavau, nes tiesiog vakar jaučiausi išnykus tiesiog. Išėjus iš savęs, tai galvau, kad kadangi man taip sunkiai netgi žodžiai einasi, tai tiesiog net nieko nenufilmuosiu ir tiesiog jau gulėti ir tiesiog būti su šeima. Šiandien ryte turėjom tokį lietą fainą rytą. Vyras dar būdamas lovoj pasakė, kad labai norėtų blynų, tai iškepiau blynų su varške. Žiauriai skaniai papusryčiavom ir dabar susirašėm ir važiuosim į miestą. Vyrui po to paskirpėjai reikia, mes su dukryte pasivaikščiosim, dar važiuosim iki prekybos centro, išvažiuosim iš namų, nes spėjom, kad Sofija yra augimo šuolis ir jai tiesiog niekas nepatinka niekur būti, nei ant rankų, nei ant kilimėlio, nei žaisti, nei bendrauti, nei nieko. Tiesiog vešimės ją iš namų, kad šiek tiek pravėdinti galvas tiek jai, tiek mums. Jo,
Nes spėjom, kad augimo užuolaidas dėl to, kad labai sunkiai yra su miegu tiek dieną, tiek naktį, keliasi naktim valgyti labai daug kartų, ko jau nebuvo. Spėčiau, kad taip yra, jei tuo 4 mėnesiai, tai kaip ir viskas pagal laiką, kaip ir turėtų būti. Tokia mūsų diena, šiandien yra jau ketvirtadienis, net neįsivaizduoju, kada uždarysiu šitą vlogą, bet dabar montavau, tai mačiau, kad jis jau labai ilgas, tai tikiuosi, kad jums patinka ilgesni video, nes man ilgesnius video patinka žiūrėti ir patinka juos filmuoti ir parodyti jums daugiau to mūsų gyvenimo. Tikiuosi, kad nepyksite manęs, kad bus dar vienas ilgas video. Jau išvažiavom, bet turiu žiauriai blogą įprotį, nes iš tikrųjų tai aš turiu mikrofoną. Niekada nepasijungiu, nes tiesiog tiesiai pasakius, nepatogai nešiot. Jis niekur neprisideda prie kameros. Jis yra per daug didelis, kad aš jį kažkur prisidėčiau va čia va. Tai šiaip turėtų va toks va garsas visą laiką būti, bet atsiprašau, aš tiesiog esu per daug tinginė ir kartais tikrai tingiu jį pasimti, o net kartais ir pamirštu, kad jį turiu. Bet visą laiką būti toks garsas, bet nėra. Tai va, reikia prisiminti šitą būtinai, turiu pasimti mikrofoną dėl dar geresnės kokybės. Atvažiavom dabar iki salės, su kickbokso salės ir mano reikia pakabinti čia. Elika treneris paprašė, nes prie viso to, kad mes ir šiaip čia treniruotis lankydavom, bet ir treneris dar yra mūsų labai geras draugas. Atvažiavom tiesiog prikabinti teliko, tiksliau vyras pakabins, o šiaip pabūsiu su dukriuku. Aš dar sukom čia. Kavo mano vyro nuotrauka va, iš varžybų, tai toks pagerbtas, sakyčiau, salėj. Čia va esu ir aš, bet dar prieš nėštumą, tai dar visiškai kitaip atrodo negu dabar. Mes jau prekybos centre, Sofija nemiega, tai nuėjau ją iš karto pasimaitinau, nes jinai labai ilgai miegojo, tai jau logiška, kad nebenori miegoti. Vaikštam dabar kartu, vyras jau išvažiavo, dar su juo greitai pavalgėm, nes labai valgyt norėjom. Pakabinai steliką, žodžiu, ir dabar šią paskirpėję. Paieškosiu gal kalėdinių dovanų. Uošviui. Norėčiau tai kartu daryti su vyru, nes vis tiek jo tėtis ir jis jį geriau pažįsta, bet bandysiu vieną. Vis tiek aš jį ištraukiau, tai neužėsim kokie reikalai. Netikėtai susitikom su draugais, su draugė ir jos vyru, tai vaiko dabar net neturiu, nes yra pas draugė rankose. Tai vaikštam kartu ir man gal padės jinai surasti savo tėčiui dovaną. Pasiėmė jau mūsų vyras ir atspėkit, ar kažką radau dovanų. Ne, neradau nieko, bet nieko dar yra laiko ir po to su vyru tiesiog kažkurį dieną nuvažiuosim ir nupirksim abudu dovaną. Taip buvom su draugais, prisijuokėm, nes dabar važiuosim Ostonės, tai šiandien dar vakaras nesibaigė, o šiaip jau visai daug valandų, tai žiūrėsim, kaip po to bus. Su Sofijos miegu, bet dabar jinai lyg ir migdosi, tai manau, kad viskas bus gerai. Viskas, aš jau mašinoje ir atėjau su jumis jau atsisveikinti, daryti šitą video. Ačiū labai, kad buvote su manimi šį video, ačiū, kad laikinate, prenumeruojate, kad komentuojate savo gražius komentarus. Man tai labai daug reiškia, kad esat ir iki kitų kartų. Iki.